Sveiki, draugai. Noriu, kad mano kanalas būtų įdomesnis, kad daugiau žmonių apie jį žinotų ir noriu padaryti tokį konkursą su prizu. Jums reikia padaryti tik tai tris dalykus. Prenumeruot mano kanalą, pasidalint šito video Facebook'e ir parašyti po šito video komentarą. Ir paskui aš iš visus tos, kuris padarys tos tris sąlygos, išpildys, aš padarysiu konkursą ir laimėtojas gaus nuo manęs dovaną, vat tokį orient antpirštį naują. Ir aš atsiųsiu ten, kur jisai pasakys laimėtojas. Tai vat, ačiū už dėmesį, laukiu jūs pas mane kanale.